Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinė konsultacija.lt. Šiandien labai įdomus vieno darbdavio klausimas, kur kreiptis įtariant, kad darbuotojas simuliuoja savo ligą. Jeigu tam tikros aplinkybės leidžia įtarti, kad darbuotojas iš tiesų neserga ir savo ligą simuliuoja, tuomet galite kreiptis į sodrą su prašymu, sudaryti komisiją ir ištirti, ar darbuotojui išduotas nedarbingumo pažymėjimas teisėtai, ar liga nėra simuliuojama. Būtinai nurodykite aplinkybės, kurios leidžia įtarti, kad darbuotojas iš tiesų neserga. Galbūt darbuotojas buvo atėjęs į darbą ir atrodė sveikas, galbūt socialiniuose tinkluose kelia savo atostogų nuotraukas ir panašiai. Ir sodra sudarys komisiją ir atliks tyrimą, o jūs informuos apie tyrimo rezultatus. Jeigu pasirodytų, kad vis dėlto darbuotojas nesirgo, tai tas dienas, kiek nebuvo darbe, žymėkite pravaikštas ir galite netgi darbuotoją atleisti iš darbo už šiurkštų darbo pareigų pažeidimą. Taigi šiandien tiek. Jeigu turite klausimų, tai rašykite man elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt arba pateikite užklausą mano internetiniai svetainiai teisinekonsultacija.lt ir aš jums atsakysiu. Taigi tiek, laukiu jūsų klausimų. Prenumeruokite mano YouTube kanalą, kad pirmieji gautumėte visas naujausias mano video konsultacijas. Ir iki kito karto.